Paulius Vaškevičius iš Peiko Lietuva, taip pat BIM specialistas. Ir jo tema, kurią jis, aišku, pats dar sykį pristatys, yra efektyvi gamyba ir projektavimas naudojant BIM. Labadiena visiems. Esu Paulius Vaškevičius ir Peiko įmonės grupėse esu atsakingas už BIM projektų įgyvendinimą, kurie daugiau mažiau susiję su Tekla Structures programinė įranga. Pabandysiu trumpai papasakoti apie BIM procesus mūsų įmonėje, būtent žvelgiant iš gamybininkų pozicijų. Taip pat papasakosiu, kaip mes pradėjome tuos procesus įgyvendinti, ką esam pasiekę šiandien ir kokias problemas tenka spręsti. Pradžiai keletą žodžių apie pačią Peiko kompaniją. Tai Peiko buvo įkurta prieš 55 metus Suomijoje. Šiandieną tai yra didelė tarptautinė kompanija, kuri sertifikuotą gamybą vykdo 11 pasaulio šalių. Turime apie 30 ofisų įvairiose pasaulio šalyse ir šiandienai dirba apie 1800 darbuotojų. Galima būtų išskirti 4 pagrindinius verslo segmentus. Tai yra Delta Beam CU ir Delta Beam gelžbetoninio karkaso projektavimas bei gamyba, plus plieninių konstrukcijų gamyba Lietuvoje. Toliau kūrėme ir gaminame įvairias įdėtinės detalės ir jungtis surinkamojo gelžbetonio konstrukcijoms. Siūlome įvairius sprendinius monolitinio gelžbetonio konstrukcijoms ir be abejo įvairias pamatų konstrukcijas vėjo jėgainėms. Taigi, kaip minėjau, mūsų pagrindinis projektavimo įrankis yra Tekla Structures programinė įranga. Šią programą pradėjome naudoti būtent Peiko Lietuvos padalinyje, berods 2014 metais. Ir kadangi Peiko Lietuva tiek projektuoja, tiek gamina metalinės konstrukcijas, be abejo, pradinis noras buvo turėti trimačius konstrukcijų modelius, greičiau modeliuoti konstrukcijas, greičiau kurti tų konstrukcijų brėžinius, taip mažinant klaidų skaičių, taip pat turėti galimybę automatiškai traukti įvairius medžiagų išrankos žiniaraščius ir be abejo pats esminis dalykas, tai siūsti skaitmeninę informaciją tiesiai iš konstrukcinio modelio į gamybą. Toliau, Delta Beam CU'os. Šitoje vietoje iš tikrųjų reikėtų paminėti, kad Delta Beam CU tiek modeliavimas, tiek gamyba labai skiriasi nuo plieninių konstrukcijų, apie tai šiek tiek vėliau. Tai būtent, kai mes pradėjome naudoti šią programinę įrangą, realiai Delta Beam CU'os būdavo įmodeliuojamos į modelį tik tai kaip kažkoks tūrinis elementas, labiau dėl vizualizacinių reikalų. Tuo laiku Delta Beam CU'os būdavo modeliuojamos naudojant SolidWorks programinę įrangą. Tai būtent dėl to konstrukcijų inžinieriams reikėdavo kurti užduotis Delta Beam CU modeliuotojams. Būdavo atkuriami tokie brėžiniai, kurie talpindavo mazgus specifinius. Pagal šios brėžinius Delta Beam CU modeliuotojai kurdavo SolidWorks modelius. Tada tos jos viso vieno projekto būdavo keliamos į 2D DVG šablonus. Ta visa informacija dar kartą būdavo įkeliama į Tekla Structures programinę įrangą ir jeigu ten klaidų nebuvo jokių randama, tada būtent tik tada būdavo tvirtinama tų CU gamyba. Kągi, kokią situaciją turim šiandieną? Tai video matote realų vienos CU'os modeliavimo pavyzdį. Dėl tų ilgų būtent informacijos dalinimosi srautų laikų buvo nuspręsta būtent tobulinti Delta Beam modeliavimo CU sistemą būtent Tekla Structures programiniai įrangai. Šiai dienai Peiko grupėje dirba 7 programuotojai, 2 iš jų yra pilnai dedikuoti darbui su Tekla Structures projektavimo ir modeliavimo įrankiais. Paskutiniu metu mes buvom susikoncentravę būtent į modeliavimo įrankių tobulinimą
Ir tikslas buvo kuo labiau tos įrankius automatizuoti. Tai šiandien dienai pagrindiniai modeliavimo įrankiai veikia arba visiškai automatiškai, arba dalinai automatiškai. Pavyzdžiui, šioje vietoje matome ar ne šoninį įsijungimo mazgą, jisai realiai yra sukuriamas dviem pelės paspaudimais. Iš šono žiūrint, tai galbūt atrodo labai paprasta, bet iš tikrųjų tie įrankiai savyje talpina daug informacijos. Ir gal galima būtų paminėti tokį niuansą, kad, pavyzdžiui, gamybiniam procese tos sijos yra skirstomos į taip vadinamas standartinės sijas ir į specialiasias sijas. Standartinės sijos talpina savyje visus konstrukcinius elementus, kurie yra šablonizuoti. Tokiu atveju reiškia, kad modeliuotojams nereikia papildomai siūsti jokių brėžinių į gamybą, gamybininkai turi šablonus, ar ne, ir tais brėžiniais vadovaujasi. Specialiųjų sijų atveju visada yra informacija ruošiama brėžinių pavidalu, tai be to tie specialūs ar nespecialius jos jungtys turi būti sukuriamos vadovaujantis konstrukciniais reikalavimais, tai elementų storiai ar ne, suvirinimų siūlių dydžiai, varžtų dydžiai ir panašiai. Ir šiai dienai vat, kai kurie tie įrankiai būtent sugeba atpažinti, ar tai yra standartiniai elementai, ar tai yra specialieji elementai ir sukurti visą informaciją. Kaip minėjau, kai kurie įrankiai veikia dalinai automatiškai, vat šiuo atveju matome, ar ne, čia vadinamas downstand elementas, kai kurių elementų pozicijos automatiškai yra sukuriamos, bet kai ką reikia rankiniu būdu koreguoti, šiuo atveju konstrukcijų aukščius ar ne ir panašiai. Kaip minėjau pradžioje, Delta Beams jos ar ne, pradinis Delta Beams jos variantas yra daugiau tūrinis elementas, bet realiai tas daiktas gamykloje gaminamas iš plieno lakštų. Čia iš tikrųjų prezentacijoje nelabai matosi, bet yra atskiras įrankis, kuris geba sukurti lakštinio plieno elementus ant būtent to tūrinio sijos elemento ir ši informacija tada yra siunčiama į gamybos padalinį. Tiek esam ištobulinę šios įrankius šiai dienai, kitas turbūt tobulinimo žingsnis būtų apjungti tos visus įrankius į bendrą sistemą ir padaryti sąsają su Delta Beams jų skaičiavimo programa ir taip bandyti išvengti to papildomo rankinio parametrų keitimo darbo. Čia yra primityvus grafikas, kuris vaizduoja, kiek iš tikrųjų laiko tenka sumodeliuoti vieną Delta Beams ją, naudojant TecloStruxure programinę įrangą ir SolidWorks programinę įrangą. Šitie duomenys yra gauti būtent iš Peiko Lietuva padalinio. Tai yra labai primityvus palyginimas iš tikrųjų, bet kai mes pradėjom diegti būtent TecloStruxure, ar ne, programą Delta Beams jų modeliavimo, be abejo visi norėjo turėti kažkokį atskaitos tašką, kiek tai yra efektyvu. Be abejo, čia iš tikrųjų tiksliai neįmanoma pamatuoti, bet tendencija yra aiški. Be abejo, kaip ir kiekvienas naujas dalykas, reikėjo sugaišti laiko kažkiek, tai kol ta visa sistema bus įsisavinta ir be abejo tobulinimo dabar ir, tai, ir kiti niuansai. Bet šiandienai mes turim plus minus Delta B modeliavimo sijos laiko sąnaudas panašias, ką mes turėjom su dirbant su SolidWorks programinė įranga, plus turim visus trimačio modelio teikiamus privalumus. Čia matote įvairių Peiko produktų modeliavimo įrankių biblioteką, TecloStruxure programiniai įrangai. Kas dirba Tecla, šita informacija yra talpinama Tecla Warehouse svetainėje. Taip pat yra galimybė parsisiųsti kai kurių produktų katalogus Revit programiniai įrangai, taip pat egzistuoja 2D ir 3D DVG šablonai. Ši informacija yra talpinama ProDlib svetainėje. Jeigu jūs apsilankytumėte Peiko internetiniai svetainai, ten yra nuorodos į tas svetainės ir lengvai galit rasti informaciją ir pasisiųsti.
Tiems, kas dirba teklas raščios programinį įrangą, iš tikrųjų norėčiau akcentuoti tekla model sharing paslaugą. Tai yra paslauga, kuri leidžia grindinį konstrukcijos modelį talpinti debesyje ir visi kiti projekto dalyviai gauna to modelio kopiją. Ir jeigu tie modeliuotojai dirba fizinėse skirtingose vietose, tai stipriai palengvina duomenų keitimosi darbą. Nereikia gaišti laiko ruošiant užduotis vienas kitam, ar ne, nereikia gaišti laiko eksportuojant IFC failus ir panašiai. Tai mes šią paslaugą naudojam būtent įmonės viduje, kai tenka dirbti skirtingiam projektuotojim skirtingų šalių prie vieno modelio. Taip pat dažnai tenka su mūsų klientais dirbti šioje aplinkoje. Taigi, kadangi BIM procesų esminis dalykas yra informacijos mainai, tai dabar šiek tiek techninių dalykų. Tai kaip iš tikrųjų informacija iš konstrukcijo modelio patenka į gamybos padalinį ir kaip gamybininkai supranta, ką iš tikrųjų reikia pagaminti. Tai ERP raidžių trumpinys šifruojasi Enterprise Resource Planning, lietuviškai verslo valdymo sistema, arba dar kitai žodžiai tariant, tai yra didelė duomenų bazė, kuri talpina peiko atveju duomenis apie pardavimus, žaliavų valdymą ar ne, taip pat konstrukcijų gaminimą. Tai kaip iš tikrųjų duomenys iš tekla patenka į mūsų duomenų bazes. Dėl tabimsijų atveju, kiekvienas jos elementas turi labai griežtą klasifikavimo sistemą. Šiai dienai tų elementų yra apie 700 berods ir kiekvienas tas elementas turi unikalų vardą, taip vadinamą prefiksą, ir šie tų dalykai yra susijęti su unikaliu detalės numeriu. Šis detalės numeris yra asmeninė informacija gamybininkams. Šis detalės numeris realiai nurodo, kokie gamybiniai procesai turi būti naudojami gamykloje, kad būtų pagaminta konkreti detalė. Taipogi duomenų bazėse po tuo numeriu yra paslėpta laiko planavimo kontrolė ir panašus duomenys. Kaip minėjau anksčiau, naudojam automatinius elementų kūrimo įrankius, tai būtent vardai, prefiksai, detalėm yra patalpinami būtent modeliavimo proceso metu. Čia matome atskirą paprogramę, kuris skanuoja teklą modelį, atpažįsta elementus ir pagal sutapimą tarp konstrukcijos vardo ir prefikso priskiria tai detaliai ID numerį. Šis įrankis taip pat yra naudojamas siūsti informacijai į duomenų bazes. Taip pat tas įrankis tikrina, ar yra sukurti brėžiniai detalių reikalingi, sukuria DXF failus ir panašią informaciją. Plieninės konstrukcijos ir duomenų bazės. Šitoj vietoj iš tikrųjų, kaip minėjau, procesai labai skirtingi yra. Mes neturim plieninėm konstrukcijom jokios griežtos klasifikavimo sistemos. Ir pagrindinė priežastis turbūt yra ta, kad EIKO dažnai prie projektų prisijungia kaip subrangovas. Tai reiškia, kad mes tų modelių nekuriame nuo nulio. Mes arba prisijungiame prie modelių, arba gauname tos modelius. Realiai mes jau gauname kažkokią egzistuojančią informaciją ir tuose modeliuose mes randam visko nuo iki. Tai realiai neįmanoma ištobulinti sistemos tiek, kad kiekvieno atveju būtų atpažįstami reikalingi elementai. Plieninių konstrukcijų gamybos atveju iš tikrųjų sistema yra daug paprastesnė. Aš atsiprašau už anglišką tekstą, tiesiog nukopijau viską iš mūsų egzistuojančios sistemos, bet idėja yra ta, kad mes turim tik keletą specifinių detalių numerių. Šie numeriai taipogi rodo gamybinį procesą gamykloje, bet idėja yra ta, kad kiekvienas numeris reiškia, kokiu būdu yra pagaminama detaliai. Tai ar jinai kerpiama, ar jinai kerpama lenkiama, ar tik tai lenkiama, ar ir dar išgręžti reikia ir panašiai. Ši informacija nėra talpinama tekla modelyje.
Šiai dienai mes tobulinėme tą patį Bomb Creator įrankį, kuris geba skanuoti taipogi modelį. Ir šis įrankis pagal anksčiau minėtas suprogramuotas taisyklės bando iššifruoti, kokios geometrijos yra detaliai, kokie procesai reikalingi tai detaliai pagaminti. Ir šią informaciją pirmiausia patalpina Excel šablone. Šiame šablone egzistuoja ten įvairiausios laiko planavimo formulės ir taip toliau. Ir tada informacija yra išeksportuojama į ERP duomenų bazę. Su kokiais iššūkiais iš tikrųjų susidurime, tai šiandienai turbūt galėčiau išskirti du esminius dalykus. Vienas iš jų yra Tekla Structure sistemos valdymas. Kaip minėjau, dažnai Peiko įmonėje tenka prie projektų prisijungti kaip subrangovui. Todėl reiškia, kad mes realiai turim turėti galimybę dirbti su bet kuria Tekla Structures versija, ką siūlo mūsų klientas. Tekla kažkodėl tai kiekvienais metais išleidžia po dvi versijas ir šiai dienai tenka palaikyti ir administruoti 9 skirtingas versijas, kas reikalauja daug laiko resursų. Kitas dalykas yra įmonės tarptautiškumas. Čia iš tikrųjų šiuos niuansus sunku parodyti vizualiai, bet šiandien dienai Tekla yra naudojama visuose pagrindiniuose mūsų konstrukcijų modeliavimo padaliniuose, skirtingose šalyse. Ta programa talpina skirtingus nustatymus kiekvienai šaliai. Ir turbūt, kad pabrėžti tuos skirtumus ir niuansus galėčiau pasitelkti pavyzdį. Iš pernai metų mes šią sistemą paleidome mūsų Kanados padalinyje. Ir tokie niuansai konstrukcijų modeliavimo yra, kad jeigu konstrukcija yra modeliuojama Kanados rinkai, yra naudojama metrinė matų sistema. Jeigu ta konstrukcija yra modeliuojama Amerikos rinkai, turi būti naudojama imperinė matų sistema. Dėl TBMC juose turi būti matmenys pateikti tiek imperinė, tiek metrinė sistema. Jeigu tos juos yra siunčiamos gaminti į, pavyzdžiui, Kiniją, į mūsų gamyklą, tada skiriasi elementų medžiagos ar ne, netgi kai kurių detalių storiai. Tai vat, būtent dėl šių visų niuansų teko daug vargti, kol mes tobulinom įrankius ir pritaikėm juos konkrečiai rinkai. Čia nežinau, kas su programavimu susijęs, galbūt matė Git programinę įrangą, tai yra programuotų įrankis, bet mes ją pritaikėm failų keitimus ir būtent naudodami šią programinę įrangą mes valdome automatinį Tekla Structure sistemos palaikymą ir atnaujinimą. Kitas esminis dalykas, kur dirbame ir ką reikėtų tobulinti, tai yra būtent ERP sistemos tobulinimas. Čia priešius turėjo būti tokia, kad, kaip anksčiau minėjau, dėl TBMC elementai turi griežtą klasifikavimo sistemą. Kaip minėjau, kiekvienas elementas turi turėti savo unikalų vardą ar ne, prefiksą ir item numerį. Tas numeris dar kartą reiškia skirtingą gamybinį procesą. Problema yra ta, kad dėl TBMC gamyklos neatsirado visos vienu metu. Jos buvo tobulinamos laikas iš laiko, ar ne, ir natūraliai turim situaciją, kad kiekvienoje gamykloje skiriasi staklinai, skiriasi gamybiniai procesai. Su standartinėm detalėm kaip ir problemų nėra, bet yra tokių niuansų su kažkokiam specialiom detalėm, pavyzdžiui, nežinau, jeigu reikėtų privirinti prie Delta Beams jos kažkokį vamzdžio galą ar ne, gabalą, skirtingose šalyse tas elementas turėtų turėti skirtingą item numerį. Iš modeliavimo pusės žiūrint iš šiuos visus niuansus reiškia tai, kad modeliuotojas realiai turi žinot gamybos niuansus, kad jisai galėtų priskirt tinkamus item numerius. Taip pat problema yra ta, kad dažnai pabaigus modeliuotis į jas pasikeičia dėl vienokio ir priežasčių gamybos vieta. Tokiu atveju vėlgi reikia grįžti į modelį, keist elementų vardus, pavadinimus, numerius. Reikia atnaujinti brėžinius, vėl iš naujo siūsti informaciją į duomenų bazes ir taip toliau. Tai šiai dienai būtent nuo šių metų startavo naujas projektas. Čia labai supaprastinta schema viso proceso, bet iš tikrųjų yra tobulinama ERP sistema. Ir iš modeliuotojų pusės galvojam kurti naują modeliuotojų duomenų bazę. Ir
siūsti į tą duomenų bazę būtent bendro pobūdžio informaciją iš konstrukcijų modulių. Norime nuimti būtent gamybinio proceso parinkimą nuo modeliuotojų atsakomybės. Tai va, taip pat šitą duomenų bazę iš tikrųjų suteiks galimybę gauti duomenis iš dėl tapim konstrukcijų skaičiavimo programos. Kaip minėjau, čia bus pradinis etapas sujungti tos visus modeliavimo įrankius į vieną sistemą. Taip pat šią modeliuotojų duomenų bazę sugebėsim gauti duomenis iš ERP duomenų bazės. Kaip sakiau, ten yra ir laiko planavimo duomenys, ar ne, projektų valdymo duomenys, tai bus galimybė pateikti arba vizualiai atvaizduoti tos duomenys būtent Tekla Structures modeliuose. Tai, kaip minėjau, čia kol kas yra tik pradinis etapas, žiūrėsim, kaip seksis. Šį dieną tiek.